vaikučiai, spalio trečia. Labas. Užsukau Viliai parodyt kaimo. Nors jis pati pasižiūrės. Rudenėjančios spalvos, medžiai meta lapus, ruduo. O čia žolynuose džiugina vėlyviai. Kažkada pamatęs šitas gėles, galvojau, kad tai šafranas ir galvojau, o, kaip faina, galėsiu prisiskinti ir pardavinėti brangiausią prieskonį. Bet pasirodo, ne. Gražu šiandien oras. Tai tiesiog paslampinėjom, pažiūrėjom, ar viskas tvarkoj, ar nenugriuvo mūsų kaimas. Viskas kaip palikom, tai tiek. Tai va, čia Verbūnų kaimas. Duonas važiuojam. Jaučiu, daugumą žinot duoną iš šito kaimo. Vilė, žinai tu? Taip, labai skani. Ir batoną. Taip. Kur vieną patį valgai. Taip, su sviestu. Kaimuke, neradom kuom užsiimti. Vėjas per didelis, šilta, bet vėjas per didelis sėdėti. Tai važiuojam tiesiog pasivaikštinėti. Tu net nebuvai šiandien pasiruošęs, ką galiu daryti. Ne, aš sekmadienį, ką tu gali daryti. Tai sekmadienį šventą dieną. Man visas, kai sekmadienį. Čia yra Verbūnų centras. Ir daugiau nieko. Tuoj, Vilė, aš tave atvešiu ten, kur tu labai norėtum. Čia. Ne, vaikų dabar yra, tai nestosi, bet tu norėtum čia. Čia yra Kužių miestelis. Įvažiuojam į Šiaulius. Labai krenta oras nuostabus. Sėdint mašinai. Rudenėjantį Šiaulių ligoninę. Arba šitam viešbutį buvom. Šitam viešbutį? Bent po kartą. Tu pažiūrėk į tą medį, koks jis ryškumą. Čia jau net ne 4K, čia nežinau koks. Kartais mes su Vilė apsilankom pas tokią tetulę. Nu, ne tikra mūsų tetulė, bet aplankom ją. Tai ir kartais padedam kažką. Pavyzdžiui, šiandien tai užpildyti vandens sistemą prieš žiemą. Ir bakelis randasi palėpiai. O čia toj palėpiai kiek yra visokio šu. Totalus savartynas. Tai galim paskaityti apie Ruso laikus. Bele kiek žurnalų. Jaunimo gretos. Koks stilius buvo. Kelintais čia. 84 metais. Slovikų. Kėdė. Dar slovikų. Čia sakė šitiems lašiniams mažiausiai 30 metų. Šitiems irgi. O čia geriausiai tai švies mėtos kumpis. Šitam irgi 30 metų. Gal yra pas mus gurmano, norėtų 30 metų kumpio? Yra 85 metų žurnalas Laikas ir įvykiai. Yra daug knygą. Draugystė. Nežinau apie kainai. Lietuvos vandens turistų keliai. Kas dar čia gera? Radau dar ir rusiškos pornografijos.
pasirodo dar visiškai naujas supakuotas šviestuvas. Ir kelia kiek voratinklių. Visiškai nauja skardinė kažkokio zebro taukų turbūt nepradaryta. Gal žinot, kas čia yra? Kokia dydžio širšių kupolas ten gale. Čia kažkada balandžiai gyveno. Čia jų lesykla. O čia visa pakuotė komunisto. Daugiau nieko įdomus neradau. Parsivežiu iš palėpės namo draugystės knygą. Galim trumpai apžvelgti, kas joje randasi. O, čia ponas Vilnius. O čia maras centriukas. Klaipėdai. Tiesiog laukai. Trakų pilis. O čia netgi autostrada. Čia Vilniaus centriukas, o čia kas? Čia kažkokie pilies galveliai išlindus. Tai vat tiek. Toj palėpėj. Tai... Ačiū, kad buvot. Iki.